kadangi vaikščiant po lauką yra sudėtinga įvertinti ribotą kiekį, eini susimaišai. Tai gerai būtų, čia yra vienas kvadratas pagal vidurinį perimetrą, kad įsivertint, kiek yra naudingų žolių, kad kiek yra varpinio, kiek yra ankštinio, kiek yra įvairių kultūrų, kiek yra pikžolių, kad priimt sprendimą atnaujinti, ne. Labai neblogas čia laukas, tai aš ruošiau jį kitiem metam įsėliui ir įsisėjinėčiau žemę. Prieš tai būtų gerai sudaryti žemės tyrimą dėl kas visa yra ir kokios reikalingos būtų trašos. Gal tai žemė iš vis nereikia kalio. Ir tą gali turėdamas dokumentų žemės tyrimus, galėsi viską padaryti. Bet pasikalkinti aš vis dėlto daryčiau pakalkinimą ir ruošiau. Nes našumas jo pagal retumą yra nedidelis. Pagal šunažolį vizualiai žiūrint, tai jau reikėjo pjauti prieš 2 savaites. Jūs laukiat, kada pakils Pavilnė, bet čia vargorinai pakils. Kuri ta šunažolė? Šitą. Tam ir esu kursas. Jeigu žemė naši, nepriklausomai nuo kito, būna 2,5-3 kg iš 1 kvadratinių metrų. Tai yra žemės našumas, kiek tu sukiri alūnu ir kiek tau apsimoka vaikyti techniką. Aukštį matuojam ne pagal smilgą, o pagal vyraujantį žolių aukštį. Čia yra realiai 35, ne 40 cm. Pagal dobilą jau čia žydi visi, tai visas azotas yra šaknyse. Jeigu yra vyraujantį žolė, nu, ar ekonomiškai tau tokį laiką apsimoka viniuoti? Gal palaukta tolą, gal pasikeis situacija, ten bus daugiau baltymo, gal bus vėl kita situacija. Tai šito žolės aš daryčiau tik šieną. Kadangi jam labai nedaug reikia iki išdžiūvimo, o sąnaudos yra mažesnės rulono. Bet pienui reikia pašaro normalaus ir šienainio ir priesvorio. Kur yra esmė? Jeigu jūs neauginat iki parduodamo penėjimo svorio, tai yra viena technologija. Tada geriau parduoti atjunkitus tiem, kurie peni. Jeigu aš turiu tokią žolę, man geriau ekonomiškai parduoti negu auginti ekstensyviai. Esmė, per kiek laiko turi skrandis 200 litrų, ne, statinė. Tu pridedi šieno sauso. Užpildo 200 litrų, karvė suėdė 5 kg. Vis tiek tas daugiau netelpa. Pasidaugink iš baltymų ir žinosi, kiek tavo gyvulys auks. Ar tu valgai baltymą, ar tu valgai angliavandenį, jokio skirtumo. Esmė, žmonėm, karvėm, bet koks yra tikslas raciono, subalansuoti baltymą ir angliavandenį. Jis turi lygus. Tai žinau, kiek auks svorio ir žinau, kiek duos karvė pieno. Drėgmė 28,4, reiktų pjauti 20-22. Tai realiai vytinti daug nereikia. Jeigu sukant ruloną, pjauni iš karto vinioja nukritus vasą. Arba jeigu, kaip sakėjai, kad neprivinioti žemę, bet čia nematau, kad čia kur mūsų labai daug būtų. Jeigu normalus pjavimas, čia neturėtų daug privinioti. Žalių baltymų yra 15,5, reikia vertinti visada dešinės pulpelį, tai yra dry matter, tai karvės nepažįsta natūralios masės, jas viskas skaičiuoja aseracionai sausų medžiagų. Tai 15,5 baltymų yra normalu. Kažkiek su jas mikroflora, nes bakterijos ar pieno rūgšties ar pelėsis, jie visi maitinasi šito pašo. Jie valgo, nevalgo iš oro, jie savo dauginasi, gyvena būtent šito pačio pašo. Žemės. Žalioj masė, už tai nuo kelio toliau painu, niekad nereikia tirti palei kelio, visada bus nuo dulkių, visada bus prinešta. Bet tai ir pjaut geriau, šalia kelio nepjaut, ar ką su jo daryti? Aš šienui yra saugiausia, nes nu šienams tiek nubyra. Tu vartai, tu, jeigu suki ruloną, yra vienas dalykas, pradeda vystyti sviesto rūgštis, kuri pablogina skoninę savybės, plus sviesto rūgšties neriša joks toksinus ryšėjas. Pelėsi suriš toksinus ryšėjas, jeigu jis yra normalus, geros kokybės, ne vien molis, kuris sugeria kai kempinė, bet kuris veikia ir chemiškai. Tai yra sentas, tai yra biomino produktai, kuriuos galima naudoti. Tai jie yra geri, bet sviesto rūgšties nesuriša niekas. Kepinį sugadini, jau veršiui gimdoj. Nes toksinai eina kiaurai per gimdos barjerą. Tai veršis dar negimės, jau kepinis jau sugadino. Taip, už tai aš dar kartą sakau, pas blogiausias dalykas, ką gali susukti plėvelę, tai yra per didelis žemėtumas.
Jeigu jau nėra neįmanoma, yra kurmiai, vyniok iš to lauko šieną, vartant nubirės, sausas, jis nesurinksi tiek žemę. Jeigu tik vyniosi, jeigu nori, kad nepelytų, reiktų vyniot drėgn, nes viskas pelėjimas yra priklauso nuo oro ir nuo suspaudimo. Jeigu yra sausas, nedobė. Nuvažiavau į seminarą, dobėje sudėta, per naktį, sako, vaikų savo, kad ir sunų nepakeliu be devynių. Sakau, tai kaip tu mini? Nu, aišku, antri metai trūksta pajėgumų, nespėja minti, neturi manitų, kad išnešiot. Dobėje irgi yra savi niuansai. Daugiau kaip 30 cm, 20 cm, 30 yra neįmanoma suspausti. Tu gali su kokia nori technika važiuoti, realiai nesuspausti, ypač jeigu jis per saus. Plius, tokiais gabalais susmulkinti, sako, pernai buvo peliukai normalu. Tam yra pavasarinis darbai, nerūkyti, kol negali važiuoti, o susitvarkyti techniką. Tai pieva savo, aš visada su mulčeriu praečiu. Praėjo bandą ganimą, tas smilgas nukapoja aukštai, pasitrešė žemę ir greičiau atsigauna žolynas, plus jis gauna kerojimus. O tu kupsu vis tiek neėda. O ten, kur yra mėšlas, sugrėpsi šieną ar šienainį, ten irgi nieko gerai. Kas galvoja, tam aktualu, kas negalvoja, tai tam vienodai. Tai ką su tokia daryt? O jis sėd ar ką nors? Ant viršaus jokių būdų, tada sėti tik pievą. Ir nekur, kur ne loma. Pievimas normalus, bet likus pernai žiemuoti labai aukšto žolė. Ir tai tau išgadinu. Jeigu išklampuosi, sumindysi su traktoriu, vėl nėra gerai, vėl yra blogai. Bet šitokią žolę palikti. Ir jeigu jokių būdų nesukti baltus rulonus, kada jį liko, tai vat, kaip teisingai padarė iš šieno ir viskas tada yra gerai. Kada geriausias išdžiūvimo momentas yra? Dabar kaip šienas turi braškėti. Sakau, nevežk ir nekrauk dviem, triem aukštais iš karto ten, kur jau pastogė. Jis turi pabūti. Kiek laikų? Bent dvi dienas. Kada pasibaigs fermentacija, taip, vieno aukšto, paskui sukraut gali. Bet jisai čia apie baltus? Apie šitus. Apie baltas tai yra visai kita. Šienui reikia, kai jis pasibaigtų fermentuoti. Iš karto aš net nerekomenduoju dvi savaitę šerti šviežią šieną gyvuliam. Kada tu nupjauni tik pagrėpsus ten, kur nuėdė, karvė pasirinks pati, bet šiaip dar nepasibaigė visi fermentacijos procesai, tas pats kaip su šviežiais grūdais. Tai jeigu nori gerą pašarą, turi būti pakeltas šienas ant padėklo ir ten turi stovėti po stovu pašarą. O kodėl padėklo? Kad vėjas paėtų? Ne, kad vėjas paėtų ir plius negulėtų ant žemės. Nes jeigu tu laikai čia, dvi dienas, kiekvieną naktį jis atsileidžia. Kiekvieną naktį iškrinta rasa, jis nuo žemę garuoja, jis pritraukia toj vietoj tau žemės. Tai ši čia vietoj laikyti pievui ilgai nėra gerai. Čia sausums gers. Nu, pasakau. Čia rūtas. Jeigu ne, bet čia ant pusės yra pernykščių žolė. Nu, va, matai? Jėzau. Matai? A, matai? Gerai. Dabar nudžius. Nenudžius. Reik su fenu. Pažiūrėjau. Iki už kranką 10 cm jau yra įmirkė. Į toj vietoj bus supelį 100 plotų. O čia idealus dabar viniuoti. Ai, dabar jau. A, dabar ne lašo, viskas gerai. Jau dabar rasa nukritus, šitokio drėgnumo sukti baltus yra gerai. Kokybė priklauso ir nuo žalės sudėties, bet kas liečia apie suspaudimą ir supelyjimą, tai jau gerai. Jau negali laukti. Perdžiovinimas yra tom blogai, kada susuki, jame lieka vis tiek dalis oro ir jo taip nesuspaudžia. Pakankamai ir jeigu lieka oro, visada auga pelėsis. Pelėsis niekada neauks, jeigu nėra oro. Jis negyvena. Jeigu laukas trešiamas skystų mėšlų šlapių ir vežamas srutos į pievą, didelė rizika, kad pasigaus klostridija. Klostridija nesukontroliuojama be vakcinacijos. Srutos yra skirtos javam, aš visiems ruošiu lauką sėjimui. Vežk mėšlą kiek tik nori. Kas geriau? Ar kukurūzos silusas, ar geras šienainis? Tik šienainis. Tada geriau užsidėti man kilogramą grūdų ir gausi tą patį krakmolą. Iš kukurūzo tikslas krakmolas, bet investicijos užauginimo sąlygos yra pakankamai brangios. Jeigu turi pakankamai žemės plotų, tai daryti tik gerą šienainį.
Šiaip yra fiziologiniai poreikiai. Organizmas turi gauti apie 80 medžiagų. 40 jų organizme nesigamina. Tiek žmonės, tiek gyvuliai turi gauti su pašaru. Tai yra pagal papildą arba pagal tai, ką tu treši. Jeigu tu neduodi į žuolę trašų. Žuolėje nieko ir nėra. Joje ir nėra. O išneša sumose labai didelį kiekį. Žiauriai didelį kiekį išneša, ištraukia, nes kiekvienam augalė turi būti taip, kas kitaip jis neauga, negyvena. Tai ką, dabar tokias pievas pavasarį vis tiek reikėtų trešti? Be abejo. Kalkai trešti, yra visų trešti. Raudonas dobilas yra pakankamai pakantus, jis drėgmės trūkumui. Ir jeigu jis molis, nei vienos žolės nebus, bus raudonas dobilas. Tada nebus varpinės žolės. Bet jeigu yra rūkšti žemė, viskas, jis tiesiog lapukai nyksta į lendą į žemę, vien dėl to, kad rūkšti žemė. Čia yra indikatorius. Bet ir vanduo, va, kyla reljefas, kyla ir dobilai. Jo. Nėra, kad pagal žemėlapį pasidariau žemėlapį ir trešiu trašas tokias, kas reikia. Čia kalkint bet kokią atveju reikia visų. Dabar nieko, jau kitais metais mokytis, tam yra pamokos kitie metai. Svarbu pradėti kažką daryti, tai jau yra gerai. Ne padaug, palaukiuk. Jeigu jau pradėsi mąstyti, jau gerai. Aš nieko nepardavinėju, mano tikslas, kad jums sektųsi.